Labadiena, gerbiami kanalo žiūrovai. Vėl su jumis laida pašnekėsiai su Adu Jakubausku. Šiandieną norėtume prisiminti vienus iš keliausių Lietuvos teatro grandus. Eimuntą Nekrošių ir Rimą Tuminą, režisierius, kurie paliko pėdsaką ne tik Lietuvoje, bet Europoje ir pasaulyje. Ir šiandieną pas mūsų studijoje garbingas svečias, žurnalistas, leidėjas, praeitį teatro kritikas Valdas Vasiliauskas, kuris sutiko pasidalinti savo prisiminimais apie mūsų teatro grandus. Mielas Valdai, aš taip suprantu, kad jūs asmeniškai pažinojot tiek Nekrošių, tiek Tuminą, abu pažinojot ir žiūrėdamas jūsų paskutinį interviu su Tuminu, mačiau, kaip jūs vienas į kitą kreipėtės tu. Reiškia, tai buvo labai artima draugystė. Žinot, turbūt reikia susimastyti tą tokį greitą lietuviško teatro virsmą iš 19 amžiaus mėgėjiško teatro, kuris klono teatras iš tiesų yra, ir staiga turime Juozą Miltinį Panevėžyje, turime Joną Jurašą, turime Dalią Tamulevičiūtę, turime Eimuntą Nekrošių ir turime Rimą Tuminą. Kaip galima paaiškinti tokį staigų šuolį praktiškai iš mėgėjiško meno iki kosmoso aukštumų? Tai iš tikrųjų šiais laikais, net tarkime minint Lietuvos valstybės šimtmetį, buvo visiškai užmirštas tas mėgėjiškas lietuviškų vakarų sąjūdis, mėgėjiško klojimo teatro laikotarpis, kuris atgimimo turėjo tokią pat reikšmę kaip ir knygnešiai. Lygiai tas pats, o gal net ir didesnė, kadangi tai buvo masinis judėjimas, į kurį buvo įtraukti iš masės žmonių. Ir čia bene gražiausiai ir tai šitas sąjūdį lietuviškų vakarų įvertino mūsų didžiausias lietuvių teatro kritikas, profesorius, rašytojas Balys Sruoga, kuris pasakė, kad yra taip charakterizavęs, kad lietuviškio vakarai tai buvo juodžemiškumą, tai yra valstiečių difuzija su universitetiškumu, su sodiečių ir inteligentų susiliejimas. Ir tas susiliejimas ir galiausiai ir baigėsi mūsų profesinio teatro suklestėjimu. Ir pats Rimas Tuminas man nekartą yra ir interviu, ir taip sakęs, kad užsienio svečiai, maskviečiai, kitų šalių teatralai stebėdavosi, kodėl, iš kur tiek mažoje Lietuvoje tiek daug talentingų režisierių. Iš kur jų tiek daug? Tai būtent iš mūsų dalingos lietuviškos žemės. Ir žiūrėkit, ir Nekrošius Eimuntas, ir Rimantas Tuminas yra ne iš didmiesčių, yra iš lietuviško kaimo vaikai. Iš kaimo. Nebuvo, kad jie iš nuo pat vaikystės būtų vedžiojami į teatrą, į filharmoniją, į parodų sales. Jie visi kaimo vaikai, kurie Eimuntas Nekrošius iš Šiluvos, prie Šiluvos kaimo gimęs, Rimas Tuminas iš Kelmės. Ir visi kiti. Ir iš tikrųjų tas sprogimas, jisai buvo, na tai ir vadiname Lietuvos teatro aukso amžiumi, kai visi stebėdavosi, kai į visus teatro lankomumas buvo 100%. Stovėdavo naktimis. Taip, stovėdavo ir buvo net, aš nekalbu apie Panevėžį tą legendinį teatrą Miltinio jo klestėjimo laikais, nekalbu apie jaunimo teatrą, bet net ir kitus spektaklius buvo faktiškai neįmanoma patekti. Buvo 100% lankomumas. Ir nes juk teatras yra, jisai nėra kaip kinas, kaip net yra daug, pavyzdžiui, nufilmuotų spektaklių, bet jie yra negyvi. Teatro spektaklis gali būti tik čia ir dabar ir būtinai su žiūrovais. Jeigu nėra vieno iš to komponentų, nėra teatro. Nes tai yra, žiūrovai irgi yra spektaklio dalyviai tuo metu ir kiekvieną vakarą keičiasi žiūrovai, keičiasi spektaklį. Nors aktoriai, tekstai, viskas yra režisuota tas pats, tačiau vienodų
spektaklių nebūna, jeigu tai yra gyvas teatras. Jeigu miręs teatras, tai jisai tada yra tiražuojamas ir tada nėra gyvybės. O jeigu jisai yra gyvas teatras, jeigu jisai reaguoja į besikeičiančią žiūrovų salę, vis bus kitaip. Ir iš tikrųjų tai yra, na, ir dabar jau kalbant apie mūsų šios laidos herojus, apie Eimuntą Nekrošių ir Rimą Tuminą, tai iš tikrųjų tai buvo, atėjo į teatrą tokia talentinga jaunų režisierių plejada, kurie buvo faktiškai bendramžiai, mano bendramžiai, už tai aš buvau. Aš irgi stebėjau savo būgime 52 metais. Taip, ir mano bendramžiai, ir aš taip sakant, kaip žodžiu, už tai mes ir susidraugavę buvom, kadangi universitetas ir tuometinė konservatorija netaip ir toli buvo, pato ir Maskvą nuvažiuodavo, kai jie mokėsi. Ir tai buvo ne tik jie, bet ir tarkime, tuo metu, kai grįžo iš Maskvos studijų Eimuntas Nekrošius 1987 metais, jau tuo metu klestėjo grįžęs iš Leningrado studijų Jonas Vaitkus. Tuo metu visų pajėgumų dar dirbo Henrikas Vancevičius, Povilas Gaidys, Aurelija Ragauskaitė. Tuo metu dar buvo Kaune lūžo salės, žiūrėdami Jono Jurašo spektaklius, nes jau Jonas Jurašas buvo išvytas iš Lietuvos, emigravęs, ir jo spektakliai buvo vaidinami be režisieriaus pavardės, užtušuota, bet visi atėjo visi iš karto, tai buvo papildomas stimulas, visi tą žinojo ir veržėsi, kad tai Jono Jurašo spektaklis. Ir tada, tai tarkime, pavyzdžiui, šitie du mūsų teatro genijai, jų brendo skirtingais keliais. Eimuntas Nekrošius iš karto grįžęs iš Maskvos, jisai kaip ir Rimas Tuminas išvažiavo po dviejų kursų iš Dalios Tamulevičiūtės dešimtuko, pamatusi garsiojo dešimtuko, auksinio takto. Taip, dešimtuko, ir pamačiusi, kad tai yra kažkoks tai keistas režisierius, iš karto po antro kurso įsiuntė į Maskvą į Lanuščiavskio teatro meno institutą. Rimas Tuminas irgi, jisai baigė 4 kursus toje pačioje mūsų buvusioje teatro konservatorijoje su garsiais Sauliaus Vasiliaus, amžinatės Arvydo Ilginio kurso televizijos režisūrą, ir išvažiavo irgi. Ir grįžęs, buvo poros metų skirtumas tarp jų, Eimis anksčiau grįžo, Eimis iš karto užsirekomendavo ir tapo, na, jau čia buvo talentas iš pradžių Kauno teatre, kai pastatė pirmą spektaklį Sauliaus Šaltenio Dokiška baladės, ir po to Čechovo Ivanovo, ir po to jau prasidėjo pakilimas labai staigus jaunimo teatre. O Rimas Tuminas, jisai grįžo ir taip pradėjo labai kukliai. Ir jį pakvietė, jį susirado, čia irgi šlovėjo tuometinio akademijo teatro vadovybei Henrikui Vancevičiui ir ypač direktoriui, rašytojui, pranui Treiniui, kurie irgi rūpinosi savo pamainą, savo ateitimi, ir surado, kad va toks yra talentingas, gabus vaikinas, mokosi Maskvoje, jį pasikvietė akademinį teatrą. Ir pradėjęs nuo tokios kuklaus bulgarų Jordano ir Radičkovo viduržėmis, simpatiškas, kuklus, ir jisai taip tyliai, iš karto tai buvo labai taip kopė pamažu į savo šlovės viršūnės. Labai pamažu, vieną po kito, neskubėdamas, taip akademijos teatre, atsimenu, galbūt pirmas toks buvo ryškesnis, irgi tarybinio dramaturgo Kuternickio Fėjos daržė variacijos su Romu Ramanausku ir žodžiu, ir pamažu ir sprogimas buvo, kai jisai atėjo į savo mažąjį teatrą atkūrė. Ir pradėjo, ir pažiūrėkit, kaip jisai ne nuo didelių, bet nuo mažos erdvės, ją užkariauti, įsisavinti ją centimetrą po centimetro ir paskui eiti į didžiasias erdvės. Bet jo vardas sprogo, kai jis atėjo į jaunimo teatrą. Čia apie Nekrošių. Apie Nekrošių. Man atsiprašau labai, apie Nekrošių. Taip, man labai įdomu, kaip Nekrošius rado tą jaunimo teatrą, koks tai buvo teatras jam atėjus. Nes paskui tai tapo teatras numeris vienas praktiškai. Taip, ne, tai jis atėjo pas savus, kadangi jau mokėte pirmoji, kurį įsiuntė į Maskvą, buvo Dalia Tamulevičiūtė. Jo tada dešimtukas, jo buvę kurso draugai visi,
pažįstam dešimtukas. Kostas Moryginas. Kostas Moryginas, žodžiu, Algis Latėnas, Kristina Kazlauskaitė, Dalia Overaitė, žodžiu, Vilkaitis ir visas žvaigdynas. Storpirštės Arūnas, šiusios atminties Dalia Storik. Puikus kursas, nuostabai, dešimtukas. Jis atėjo pas savus ir iškart, o jau tuo metu ir dar plus Saulius Šaltenis. Jo geriausias draugas ir dramaturgas, kurie buvo irgi tokia buvo jaunimo teatre buvo tokia ateidavai, nu, tai buvo sovietiniai laikai, cenzūra, saugumas, tai ateidavai jaunimo teatrą kaip į tokią oazę. Visi dėdavo, visi labai nekęsdavo tos pompastikos, pozų, būdavo ironija šalteniška, pašaipai tokia laisva atmosfera. Visi moka dainuoti, šokti, visi tokia laisva atmosfera būdavo. Ir tai laisva, jis pateko į tokią savų laisvą atmosferą ir be to. Tuo metu jau buvo, kaip tik Tamulevičiūtė irgi pasiekusi savo na, šlovės viršūnę, pastačiusi Škac mirtyje visada Škac Šalteno puikus spektaklį ir jau buvo įvykusios 1978 aštuntais metais gastrolės Maskvoje, kurigi triumfališkai ten ją šlomino. Ir čia buvo labai svarbu, kad Tamulevičiūtė, nes paprastai teatre, tam pačiam teatre, du talentingi genijai režisieriai. Trintis atsirado. Trintis sunkiai. Bet čia, kadangi tai buvo jos mokinys, jinai tapo, kaip, žodžiu, jo globėjo, pavadinkime jo motiną, nors motinas turėjo savo, be abejo, bet ir neleisdavo, kas nors pasakydavo žodį apie Nekrošių blogą, jis šokdavo kaip tigrė. Jis visuomet saugojo, o tais laikais tai buvo dar taip ir cenzūra, kultūros ministerija, taip sakant, yra spektaklio priėmimo komisijos, taip toliau. Taip. Bet ir čia, taip sakant, ir čia buvo ne bet kas, nes, pavyzdžiui, Nekrošius statė tokius spektaklius, kurie buvo ties riba leidimo. Taip, pavyzdžiui, tūkstantis, įsivaizduokit, per pačią stagnacijos tokia, na, apogėjų brežnevinės, jis pastato 1980 metais kvadratą. Taip. Kvadratą, kur kvadratas yra tokia metafora, o kvadratas tai yra kalėjimas. Taip. Kad yra, nėra skirtumo tarp laisvės ir konslagerio. Ir lygiai tas pats. Buvau spektaklį. Taip sakant, yra ir tokia riba, ir tai pasakome be žodžių. Jeigu būtų pasakę žodžiai, prikips, bet tai yra su Kostas Smoryginas, su Vilkaičiu, taip puikiai vadina ir viską pasako, viskas yra aišku ir kartu negali prikyti tarytum, kad, nu, kaip čia yra, va, tai yra, o siužetas yra taip, kad pjesės to Ilisėjevos, kad mokytojko jaunuolė perauklėja zeka. O ta viskas nuimta propaganda, tie žodžiai visi, ta pjesė perrašė Saulius Šaltenis viską. Ir liko tai, kad yra zekai, gulagas yra visa Sovietų Sąjunga. Nėra jokios skirtumo. Iš esmės. Taip, iš esmės. Va. Na, ir po to... Pirosmanį paskutinį. Ir po to Pirosmanį, antras jūs patakęs, čia iš karto pradėjo sprogimas. Nuo kvadrato, va tada ir pamatė visi, kad čia yra, nu, kažkas tai nepaprasto. Ir tada Pirosmanį, vėl labai vidutiniška pjesė, kurios stiliavo Maskvos dramaturgo, vėl ją perrašo visą Šaltenis įdėdamas salėje ir repeticijas kartu. Žodžiu, tarp visiškai minimaliai ir vėl Vladas Bagdonas su Vidu Petkevičiumi vėl, taip sakant, sukuria, taip sakant, tai ir buvo kartu ir režisūros, ir aktorinio meno šedevrai, taip sakant, yra viskas. Ir tada, jau tada prasideda jaunimo teatro legenda ir važinėjimas, žodžiu, pradžioje pradeda važiuoti į soclagerio, kaip suprantama, į Vilnius, nes Vilnius Lietuva tuo metu buvo visiškai uždara šalis, už geležinės uždangos. Buvo galima, jeigu, pavyzdžiui, kas važiuodavo į ūsienį, tai važiuodavo tik tai per Maskvą. Šiandien, net ir visur, taip sakant, yra. Ir buvo tik tai, tai pradžioje buvo toks stebuklas, kai 84 metais taiga jaunimo teatrą pakviečia į tuometinę socialistinę Jugoslaviją, tai buvo kažkas stebuklas, į vadinamą BITEF, Belgrado internacionalinį tarptautinį festivalį. Pirmas čia buvo išvažiuoja su Pirosmaniu, tai sakant, yra. Tai buvo kažkas stebuklas. Na ir po to prasidėjo jau perestroikai,
perestroikai prasidėjęs, kadangi viskas taip, demokratėja, ir tada Maskva leidžia surengti tarybų sąjungos ir Jungtinių Amerikos valstijų forumą, simpoziumą Vilniuje. Ir atvažiuoja ten Čengizas Aitmatovas, kurio spektaklis ilgiai kaip šimčia diena vaidinama jaunimo teatre, 83-ais pastatyta. Ir amerikiečių delegacijos Artūras Milleris, garsus, taip sakant, pasaulyje. Kuris pavadino nekrošį genijumi. Tylinčią genijumi pavadino, kur žodžiu yra, jis garsus buvo to, kad jis Merlin Monroe vyras buvo, turėjęs nepaprastą įtaką Amerikoje, jo garsiausia pjesė ir buvo ir miltinio pastatyta jaunimo Panevėžio teatre, Komivažieriaus mirtis. Ir jisai pamato porą spektaklių. Susitinka su Nekrošium, abu patyli, kadangi Nekrošius tuo metu nemokėjo anglų kalbos, o suprantama, Milleris lietuvių, bet vertėjų atsisakė, bet vienas kitas suprato, taip sakant, du dideli menininkai. Ir parvažiavęs, kadangi jis turi didžiulę įtaką visiems, jis pasako, kad vat, Vilniuje yra tylintis teatro genijus. Ir tada pradėjo važiuoti amerikonai, visi žodžiai. Ir tada, taip sakant, prasidėjo visas stebuklas. Ir čia buvo vat, charakteringa dalykai tokie yra. Pirosmanis, Dėdė Vanė, prašau, veš kur nori. O vat, du spektakliai jo tokie geriausi. Tai Kvadratas buvo net perestroikos laikais. Jau buvo Gorbačiovo paskelbta demokratizacija, viskas yra, cenzūros nėra, viskas yra laisvo. Kvadratas buvo galima vaidinti tik tai Vilniuje. Net, pavyzdžiui, po to gastrolės 87 metais, net kalbos nebuvo, kad, žodžiu, būtų Kvadratą galima parodyti kurios Maskvoje, taip pat ir ilga kaip šimtmečio diena. Du spektakliai buvo įkalinti Vilniuje. Beje, vat, grįžtant prie ilga kaip šimtmečio diena, aš prisimenu, 84 metais aš tada dirbau Alytaus eksperimentinėme namų statybos kombinate darbininku. Profesoriu, jūs darbininku dirbate? Taip, dirbau darbininku. Ir mūsų meistras sukvietęs mus, sako, vyrai, reikia skubiai važiuoti į Vilnių. Kažkoks novatoriškas vyksta spektaklis, neminėjo režisieriaus pavardės, novatoriškas spektaklis, ilga kaip šimtmečio diena. Man sakė, kad jį greitai gali nuimti, reikia važiuoti, reikia bilietus rūpintis. Žinot, tai man įsimintinas buvo toks susitikimas paprasto žmogaus su techniniu išsilavinimu, kuris rūpinos, kaip pakultūrinti, išvežti į Vilnių savo brigados darbininkus. Tai tikrai buvo jūsų meistras, buvo tikrai išsilavinęs žmogus, kur dabar galbūt intelektualų tokio lygio nėra. Nes čia labai, labai čia irgi įdomi istorija su ilga kaip šimtmečio diena. Labai sunkiai tas spektaklis, žodžiu, jį inscenizavo šviesios atminties Grigorijus Kanovičius, inscenizaciją padarė variantą. Ir, žodžiu, na, iš karto ten, tuo metu būdavo priėmimo komisijos, kur kultūros ministerijos, kur komisijos pirmininkas turėdavo, net būdavo protokolas toks, ir pastabos, ir turėjo pasirašyti, priimtas ar nepriimtas. Ir jisai atsako savo galvą, tas, kuris komisijos, tai, aišku, irgi bijosi. Ir iš karto, aišku, užtvėrėsi už galvos ir iš karto užkliuo tardymo, mokytojo Butolipo tardymo scena, kur buvo labai žiūriai padaryta. Mes ten jauni kritikai slapta buvom, žiūrėdavom, įleisdavo iš balkono, tai nes komisija tušioje salėje vaidina, tušioje salėje, ir žodžiu, žiūrėjom ir tą spektaklį nušiuvę, tada, žodžiu, matėm. Ir ta tardymo scena, kai tardytojas, NKVD-istas, tardo mokytojo ir pila jam vandenį. Taip, kad priejo. Iš kur ta, čia paskui patrauk, kad taip ir būdavo, bet iš kur ta Eimė žinojo, tai iš karto sena ta, bet Eimė buvo toks metodas. Jeigu nuima epizodą, tai padaryk dar geresnį. Dar geresnį. Va, ir padarė geriau. Padarė, nerodė, iškėlė atradimo sceną už scenos ir tik tai garsai, dejonės ir reakcija scenoje esančių.
Ir per reakciją suvaidino tą visą siaubą, buvo dar baisiau, ta visa tardymo scena. Ir čia vat labai būdinga, kad kai pradėjo važiuoti amerikonai ir atvažiuodavo, nu ką, teatro režisieriai ir prodiuseriai. Tie prodiuseriai tai yra amerikiečiai, kurie moka savo pinigais už gastrolės. Ne koks ten, nu, žodžiu, ne valstybė Amerika, taip sakyt, to nėra, kad kultūros ministerijos, kad ten mokėtų. Viskas yra privatus festivaliai prodiuseriai. Ir, ta ką, na, sako, viskas čia reikia perkam su kultūros Maskvos kultūros ministerija, nes Maskvos ministerija norėjo prakišti tenas iš savų, Maskvos teatrų pilną ir sako, yra puikų Leningrado, yra Tovstonogovas, Liubimovas, kodėl jūs ne, sako, ne, mums reikia šito teatro. Viską atvažiavo, tam sako, aš žodžiu, ir labai įdomu buvo, jie buvo girdėję apie kvadratą, kad yra, toks yra kvadratas, kad mums iš Maskvos atėjo, aš tuo metu buvau kultūros ministerijos meno reikalų valdybos viršininkas, atėjo nurodymas kvadrato ir ilgos kaip šimčio dienos, jokių būdų negalima rodyti amerikiečiams. Sako, kaip taip, sako, susirgo aktoriai, serga Smoriginas kvadratą. Viskas, taip sakant, delegacija atvažiavas, taip, tada kultūros ministras buvo Jonas Bielinis, aš vėl įsiprašau, aš nuvedu jos delegaciją pas kultūros ministrą, Bielinis apsidairo, sako, rodykit, tik tai, ir kągi, Kostas iš karto Smoriginas pasveiko, ir dešimčiai žiūrovų amerikiečių, tą kvadratą suvaidino, taip sakant, na, aiškai sužavėti. Po to vis dėlto, tai čia buvo tos istorinės gastrolės, kai komercinės gastrolės, aš pabrėžiu, nes anksčiau tai būdavo, pavyzdžiui, Lietuvos menininkai iki tol būdavo atskiri, kviečiami, važiuodavo per Tėviškės draugiją ir tokios buvo propagandinės kelionės visiškai. Propaganda per Tėviškę ir prižiūrimos. O čia buvo grinai komercinės gastrolės, važiavo per gos koncertą Maskvos, ne per Tėviškės, taip, ir, žodžiu, šeimininkai buvo ne Amerikos lietuviai, o Amerikos festivalį, Čikagos festivalis ir Houstono teatras. Grinai amerikiečiai šeimininkai buvo, žodžiu, tų gastrolių. Ir po to vis dėlto kvadratą jau nepriklausomą Lietuvoje, 90 metais antrą kartą vis dėlto išvežė į Los Andželio rodė kvadratą. O ilgos kaip šimčiai dienos, sako, kurio meistras labai puikiai charakterizavo, jo, kadangi didžiulis patakas, jo niekad nei Maskvoje neparodė, nei neišvežė už Lietuvos ribų. Beje, gal žinote, kaip Čingisas Aitmatovas įvertino? Žinau, puikiai, tik kadangi jis tuo metu buvo su Milleriu sėdėjai kartu, kartu šitas pasakai žiūrėjo, jis pažiūrėjo sutrikęs buvo, kad tiek mažai iš tengi stara knyga, tiek liko minimaliai teksto, bet paskui vis dėlto genialus rašytas suprato tą meną ir pato sakė labai gerai ir jau buvo vienas iš, kadangi jis buvo Lenino premijos laureatas tuo metu, žodžiu, vienas iš tai buvo jo skydų, kur kad ir va šitas spektaklis yra apginant, kad jis jo nenuimtų, kad pats Čingizas Aitmatovas, Lenino premijos laureatas, šitą spektaklį, kaip rusai sako, odobril, pritarė, kaip sakė, pasakė, kad tai yra geras spektaklis. Tai va. O gerbiamas Valdai, sakykit, prašau, kaip Nekrošiaus gyvenime taip susidaro aplinkybės, kad 1998 metais jisai kartu su kultūros ministerija įsteigė teatro studiją Meno Fortas. Tai čia yra, nu kaip, yra keitėsi sistemai. Kokios aplinkybės jo išėjimo iš jaunimo teatro? Tai visiškai išėjęs grinai savanoriškos. Truputį, na, buvo, kadangi keitėsi sistema, nebeliko Dalios Tamulevičiūtės. Kai kurie aktoriai pasijuto, galbūt, žodžiu, na, patys režisieriai ir didesni, nors tai buvo Eimio
žodžiu, Eimio dėka jie tapo žvaigždėmis ir tokiais scenos, tikrai scenos meistrais. Ir galbūt ir šiek nuovargis, taip pat tai, kad porą nesėkmių ištiko, jisai buvo labai savo reiklus, jis dirbdavo ir jeigu nepavykdavo, tai du spektaklius nuėmė visi gatvos, tai pirmiausia Karalių Lyrą Šekspyro, kur buvo su Vladu Magdonu, kur buvo labai daug įdirbis, buvo didžiulis, dirbta buvo, ir po to Carmen. Antras spektaklis, pats irgi visiškai jau, aš žiūrėjau baigtą spektaklį, jau kaip teatro kritikas, ir jisai atsisakė, jam nepatiko ir pas nuėmė. Tai buvo tokie vidiniai, ir tada jisai labai sėkmingai dirbo Rūtos Vanagaitės įkurtame Life festivalyje. Beje, Hamletas, kaip pateko Andrius Mamontovas? Rūtos Vanagaitės patarimu, taip sakant, ir čia buvo jo irgi iš tikrųjų, kaip sakant, yra iš dainininkas be jokios aktorinės patirties, labai nuostabiai tiko, čia tikrai nuostabiai tiko tam vaidmeniui. Jo, tiko ir čia buvo, tikrai buvo daug kas labai piktinas iš aktorių, profesionalų, kaip čia ėmės, o vis virto jo rankose ir jie labai susidraugavo labai su Andriumi, net muziką rašė po to keliems spektakliams Dantės dieviškai komedijai. Dieviškai komedijai, taip, žodžiu, Mamontovas buvo pakviestas, žodžiu, kaip ir kita netikėtumas. Tai va, čia matome Desdemoną, kur buvo balerina Eglė Špokaitė su Vladu Bagdonu, irgi puikiais, o Desdemonas vaidino. Va, tai jisai buvo stebukladarys, kuris išvelgdavo žmoguje to, ko niekas kitas nematydavo ir pasiedavo rezultatą. Gal dabar pašnekėkime apie kitą genijų, Rimą Tuminą. Taip. Žinot, aš dabar, kada analizavau jų biografijas, iš tiesų gimė tais pačiais metais. Dievas atseikėjo Rimui 5 metais ilgesnį gyvenimą, dėl to jisai galbūt sugebėjo pastatyti daugiau spektaklių. Bet žiūrėkit, abu du Lietuvos nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatai. Vienas 94-ais, kitas 97-ais. Abu du visos krūvos Lietuvos ir užsienio apdovanojimų kavalieriai. Abu, kaip sakėte, kaimo vaikai. Abu mokėsi tam pačiam Lunačiarskio teatro. Ir Lietuvos akademinė. Ir Lietuvos teatro konservatorijoje tuomet. Taip, ne? Praktiškai labai daug panašumų. Ir abu ėmėsi tų pačių veikalų, sakykime, Dėdė Vania, Vyšnių sodas. Čekų, Šekspyro. Šekspyro ėmėsi abu daryti. Sakykite, prašau, kaip kur galima pamatyti Eimunto Nekrošiaus novatoriškumą ir kaip galima pamatyti tą genialumą Rimo Tumino būtent? Tai kaip aš minėjau, kad Rimas Tuminas skleidėsi vėliau, nes kai grįžo iš Maskvos, tuo metu Lietuvos scenoje taip buvo tokie jau pripažinti favoritai, žvaigždė, lyderiai mūsų teatro, tai tuo metu Jonas Vaitkus buvo, taip sakant, be abejo, Kauno dramos teatro vienas režisierius ir Eimuntas Nekrošius. Taip pat puikiai ten Saulius Varnas režisierius, irgi Gytis Padegimas, bendramžiai irgi, čia mūsų visa karta. Po to prisijungė ir Gintaras Varnas jaunesnėsis, Oskaras Koršunovas. Tačiau Rimas, kaip sakau, subrendo tada, kai jisai įkūrė savo jaunimo mažai teatrą, išėjo ir jo toks, jisai atsiskleidė, galbūt pirmas tas spektaklis buvo toks jau subrendusi režisierius, bet labai vėlyva, be irgi labai būdinga Sauliaus Šaltenio Lituanika, kurią Sauliaus Šaltenis rašė specialiai Nekrošiui ir Nekrošius nepastatė. Bandė ir irgi nutraukė repeticijas ir tą pastatė Akademinio mažajam teatre, pastatė būtent Saulio Šaltenio puikų spektaklį Rimas Tuminas. Šitą, žodžiu,
puiku, tik tada buvo truputį jau tokie pervartų metai ir, ir labai būdinga tai, kai yra, kad šiaip mes sakome, kad Lietuvių teatras prarado savo reikšmę pasikeitus santvarkom. Kadangi neliko cenzūros, Lietuva tapo laisva, tada nebeliko žodžių, tų žodžių kalbėjimo potekstėmis, užuominomis, kaip pasakai be žodžių, kai gali tiesiai viską pasakyti. Viskas, taip sakant, yra tarytum. O Rimas Tuminas labai būdinga, jisai būtent atsiskleidė kartu su nepriklausomybė. Nepriklausomybė, tai buvo Lituanika jau nepriklausoma Lietuvoje. Ir po to jo irgi tas kopimas į viršų, kai staiga vienas po kito prasidėjo jo šedevai. Tai Lermontovo maskaradas ir po to ypač, žodžiu, Grigorijaus Kanovičiaus nusišypsok mums viešpatė, Marijaus Ivaškevičiaus Madagaskaras ir kiti spektakliai ir galiausiai atidarė, kai atidarė jau gavo savo teatrą ir tai yra be būdinga nepriklausomų Lietuvoje per 34 metus mes atidarėme ir pastatėme tik vieną teatrą. Tai Vilniaus mažąjį teatrą. Rimo Tumino dėka. Taip, ir jo direktorius, jo bendražygio Dolianskio, jau amžinatilsi Mintautų, žodžiu, puikaus, jie buvo labai bičiuliai ir jie per viską, tada labai padėjo jiems beje Algirdas Brazauskas, premjeras, o po to prezidentas asmeniškai irgi, čia vat, žodžiu, buvusiai, taip, jie patys be surado tas patalpas. Čia, paškai, čia yra buvusi legendinės prieškario Rūtos draugijos salė, kur buvo, žodžiu, lietuviški vakarai iki prieš pirmą pasaulinį karą Vilniuje Rūtos draugijoje ta nuostabio patalpas, jie restauravo, pritaikė patys, buvo kaip darbų vykdytojai, prižiūrėtojai, Rimas Tuminas, kadangi taip toliau. Ir jisai irgi, jo teatras buvo truputį kitoks, jis kurdavo kaip savo namus. Jisai sakydavo, teatras turi būti kaip mūsų namai. Ir ta viską darydavo plytą prie plytos. Iščiupinėjo savo. Taip, žmogus prie žmogaus, pamažu, nefarsuojant viską ir žodžiu, nu, kurdavo kaip šeimą. Jam buvo labai svarbu, ne tai, kad, pavyzdžiui, atėjai, atbėgai, suvaidinai, išėjai. Ne, sakydavo, ir po spektaklio reikia bendrauti. Reikia ir prieš spektaklį. Ne tai, kad tu atėjai, pagal pažiūrėjai, kada repeticija, va, pagal grafiką, aha, taip ir tada kaip dabar. Dabar va, taip yra. Atbėga, atrepetuoja, atpila tekstą ir varo kurios į televiziją arba į koncertą, dar kurios. Tai nėra ansamblio, nėra atmosferos teatro. Tai va, ta, jis taip sugebėjo ir taip pamažu, jis tapo, taip sakant, o po to perėjo į didžiasias scenas ir tada čia labai yra būdinga jo ta tokia stebuklinga karjera, nes jisai buvo, jau nuo studijų metų jis buvo pastebėjamas kviečiai, jis tam vaidino Dančenkos teatre, spektakliai pastatęs buvo, po to Suvarimėnike, tokia garsta, o jį pakvietė ne bet kur, o į Jevgenijos Vachtangovo teatrą. O Vachtangovo teatras Maskvoje, tai yra toks, nu kaip čia, aukštuomenės aristokratus spektaklis, kur yra visi ten Lanovojus, Michailas Ulyanovas, Julija Borisova. Žinomiausia aktoriai. Žinomiausia, bet yra žvaigždės ir publika tokia, na, snobiška pavadinkime, ir aktoriai visi žvaigždynas, kur nieks negali susitvarkyti su jais. Visi žlugdavo, tas teatras buvo toks, nu, mirėsis, žlugęs teatras buvo faktiškai, mirės teatras. Nors buvo pilna žvaigždžių, kurie vieni už kitą didesni, vienas kito nekenčia, susipykė, intrigos, vienas kitą apkalba. Ir jisai laimėjo konkursą ir atėjo tokį, atsiprašau, gyvatyną tokį tuo metu. Kad kiek supratau, jis stengiasi išlaikyti visus senus aktorius. Jo, ir jaunus, ir senus. Neišmesti. Jo, ir jisai viską tapo iš tų atskirų solistų žvaigždžių, tapo žvaigždynas, tapo ne žvaigždės, o žvaigždynas vienas, ansamblis, kolektyvas, jis, ir, na, aišku, aktoriai visuomet, kaip čia, jie visuomet vertina taip pat režisierių, ne tik, kad tu ten gražiai su jie elgėsi, bet vertina rezultatą.
Bet jie pamatė, kad jie vis dėlto yra irgi atradę save naujai, atgyjo, kad yra tapo, na, teatras taiga tapo pats madingiausias. Maskvoje gastrolės po visą pasaulį, Izraelį, Paryžių, Braziliją, kur tik nori. Pusę pasaulio. Jo, pusė pasaulio, taip sakant, nes kadangi, na ir svarbiausia, kad jisai, čia buvo irgi toks paradoksas, kad jisai statė rusų klasiką ir mokė rusus, kaip suprasti jų didžiosios klasikos, pradėjo nuo Gogolio revizorius, Nosis Gogolio, revizorius buvo pirmasis, po to ypač sėkmingas buvo jo Puškino Onieginas sėkmingas, na ir aišku, paskutinis spektaklis Tolstojaus Karas ir taika, taip sakant, yra irgi buvo nuostabus. Ir aišku, dar prieš tai pastatė irgi labai sėkmingai Marijos Ivaškevičiaus rusų romaną apie Tolstojų, tu sakant. O dabar žiūrėkit, Valdai, 22 metais vasario 24 dieną po Rusijos invazijos Ukrainą Rimas Tuminas sugrįžo į Lietuvą. Kodėl jisai paliko tą darbą, jis nenorėjo būti siejamas su administracija šalies okupantė, su Putino režimu, jisai sugrįžo į Lietuvą ir Lietuva jį apjuodino. Būtent kultūros ministras tada ištarė labai negražius žodžius, kurie iš tiesų labai, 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 labai na, paveikė turbūt ir savijautą jo. Pirmiausia, tai jisai, žodžiu, pradėjo sergantį sunkiai po operacijų, kadangi čia buvo tokia tragiška, irgi jam taip sekėsi, sėkmė čia, tai toliau, dar gerokai prieš karą. Ir pradėjom gerklę skaudėti, anginą. Maža peršalį, Maskvoje ten šaltoką peršalo ir pasitikrino ir grįžta ir vienas aktorius pasakojo, o žiūrė, sėdi Rimas vienas tamsioje scenoje, tušiam teatre. Sėdi ir jis labai rūkė. Ir rūko. Ir sako, dėjo man, sako, ne angino. Vėžys. Va, tai, bet tos operacijos buvo sėkmingos Izraelyje ir Vokietijoje ir tuo metu toliau. Ir beje, karą ir tai, kad tai vežioja iš ligoninės repeticiją. Apgauti. Taip, aš tam jūsų garsiajam interviu su juo kaip tik girdėjau apie tai. Vežiau visą kitą. Ir čia karas, taip, žodžiu, buvo iš vis labai žiaurus ir jam. Ir, kadangi jisai buvo sukūręs tokią lietuvišką diasporą Maskvoje, kultūrinę diasporą. Lietuvius. Nes jisai iš karto pritraukė į Vachtangovo teatrą, po to į kitus jau pradėjo. Tai pradžioje jisai Adomą Jacovskį, mūsų puikų dailininką, scenografą dailininką ir šviesos atminties Faustą Latėną kompozitorių. Taip. Be jų jisai nedirbo, sako, nedirbsi. Latėnas tuo metu buvo tašė kultūros. Ne, taip, tašė, bet šiaip kaip ir po to po kitus teatrus Rusijos, jisai ir dar Andželika Cholina, choreografė. Ir po to net Cholina jau buvo gavusi angažamentą, buvo jau pasirašęs sutartį su savo svajonė didžiuoju Maskvos teatru, baletą statyti. Visas čia buvo, apsitai buvo. Ir karas. Ir taip pat palietė be karas ir kitą mūsų talentą kultūros, apie kurį Lietuvoje idėja, nu, kažkodėl tai mažai kalbama buvo. Tai buvo, mes turėjom kitą teatro fenomeną, genijų, pavadinkime, tai Maskvo akademinio irgi garsos Vladimiro Majakovskio vyriausiai režisierių Mindaugą Karbauskį, mūsų politiko Ramūno Karbauskio brolį. Irgi. Ir tas irgi prasidėjus karas iš karto pareiškimą parašė ir visi, žodžiu, visi mūsų lietuviai iš karto, kaip ir dauguma, beveik visi vakarų visi, tangi prekybos atstovybių, kitų firmų, kultūra, visi buvo, taip sakant, paliko Maskvą, pasitraukė iš agresoriaus po šito. Ir čia
na, parodė mūsų kultūros ministras savo primink kitos žodžius jo. Savo lygį, na, tiesiog gal nereikia. Gal nereikia, bet tai parodė lygį apie sergantį žmogų, kuris pats pasitraukė ir teatro genijus. Ir ne tik tai, kad jis taip ministras pasakė tos šlykščius žodžius, kurie nepritiktų netgi vežikui, bet netgi jisai privertė mažojo teatro direktorių atleisti iš įkūrėją, kuris taip tą teatrą pastatė, sukūrė daugybę spektaklių ir, žodžiu, privertė atleisti iš pareigų, taip sakant, yra. Bet vat, aš žiūrėjau interviu, kurį jūs paėmėte pas gerbamą. Spėjot paimti pas Rimą Tuminą, tai buvo pirma dalis ir planavosi atlikti antrą dalis. Ir jisai tada labai daug kalbėjo, kodėl tas galėjo įvykti, ne, dėl jo išvarimo, išmetimo iš to mažojo teatro. Ir jisai sakė, dabar aš galiu kalbėti, remtis jausmais, bet tikiuosi kitoj laidoje aš papasakosiu faktais. Ir jisai kalbėjo, kad tai greičiausiai liečia nekilnojamai turtą, kur teatras disponavo. Ten, kadangi Rimas puikiai taip pat ir ūkinius dalykus išmanydavo ir jo direktorius, su kuriuo jie prikėlė nuėjom gyvenimą šitą teatrą, Daulianskis, iš specialybės architektas, ir jie puikiai žinojo, ir jeigu taip pažiūrėsime, mažasis teatras toliau yra nuostabus kiemai ir nuostabus patalpas. Taip, taip, taip. Tai kadangi jie puikiai tai žino ir žinantį žmogus neleistų užgrobti jobą, o čia yra mūsų nekilnojamo turto vystytojai, kurie interesai, tai Rimas buvo įsitikinęs, kad tai yra, kadangi Rimas būtų to neleidęs. Šito. Tai užtat buvo, matyt, buvo dar vienas toks akstinas šalia tokios politinės demagogijos. Ir ta politinė demagogija buvo aplamai, kad Simonas Kairys, ministras, jisai grasino sunaikinti mažąjį teatrą. Tai sakė, jeigu netleisė, čia buvo ultimatumai. Ultimatumas buvo. Ultimatumas, va, tai čia galėtų elgtis, aš nežinau, kas tik tai ne kultūros ministras, taip sakant, ir, na, tiesiog jisai žmogus yra ne tik tai tolimas, bet yra nusiteikęs prieš kultūrą, prieš Lietuvos kultūrą. Kažkur tai skaičiau tokią mintį, kad tapti kultūros ministru normaliam pasaulyje reikia apsitarnauti, o pas mus yra iš politinės konjunktūros skiriamas žmogus. Ne pas mus tas vadinimas atėjęs likutinis principas. Likutinis biedniausia pati neturtingiausia ministerija, mažiausias biudžetas, ir tas skiria, tai tu būsi kultūros ministras. Tai dabar, jeigu, kasgi pažiūrėkit, kokia ten sudėtis yra, ir pas ministras yra niekad nebuvęs arti kultūros, ir net viceministra pono Mikaitis, tai jis yra buvęs fizinio lavinimo mokytojas, taip sakant, kultūrai vadovauja. O, tai čia iš viso. Stipru. Stipru, iš tiesų. Žinot, kalbant apie Rimą Tuminą, tai mane sužavėjo ta mintis viena, kad kada jis sužinojo apie savo ligą, jisai suprato, kad su ja negalės kovoti, kad jisai pralaimės. Jis sakė, kad jisai pralaimės tą lygą, bet nusprendė nepasiduoti. Nepasiduoti, gyventi, planuoti, važinėti Izraelį, Graikiją, ten kažkur dar, kažkur Italiją. Taip, pirmiausia, visur jisai buvo įvertintas išskyrus Lietuvą. Jūs ir klausėt, jeigu tu nuvažiuosi į Kauną, tave nepriims, reiškia, nuvažiuosi į Klaipėdą, taip pat, su Vilko, reiškia, Vilko biletas Lietuvoje išrašytas, garsiam, genialiam mūsų režisieriui, bet pasaulis atvėrės jam duris. Ne, jis laukia. Ir laukia, įsižioja. Jo, negalėjau spėti, nuo Islandijos, turėjo važiuoti, jeigu būtų sveikata leidus Los Andželą, ir suvaizduoti, jeigu net kinų teatras Šanchajaus, kadangi sveikata neleido jam skraidyti į Kiniją, tai jie visą teatrą atgabendavo repetuoti į Izraelį. Sada, kokiam išlaidom pasižiūrėjo, atskraidina visą trupę,
atrepetavo ir dabar, vat, kai jį ištiko, nes na, jis, tas, viskas įvyko staiga, nes jis važiavo repetuoti būtent su kinų trupe ir su dukra ir režisierė ir žmona aktorė. Italijoje staiga, kadangi matyt, buvo persimėta į plaučius, gal žodžiu, įvyko tą žodžiu plaučių trombas ir viskas įvyko, jis važiavo, jis, taip sakant, jeigu būtų leidus sveikata, tai jis turėjo ir į Los Angeles, visur buvo stvarstamas visur. O mūsų kultūros ministras sako, tai jūs esat, nu, kaip purvinas rusų kareivis. Iš jūsų interviu irgi išgirdau, kad režisierius Rimas Tuminas sakė, kad kas 7 metus, kaip pas žmogų pasikeičia kraujas, tai režisierius turi sugrįžti prie antikos. Ir jis tada minėjo Sofoklio veikalus ir taip pat minėjo, kad jį kaip tik buvo prašę, kaip tik pat, tas pats Los Andželas, statyti Žano Rosino Andromachą. Bet jisai negalėjo spėti viską to padaryti. Taip, tai jis dar spėjo, pavyzdžiui, dar spėjo irgi pas kitą tokią legendą iš dar vis gyva, ačiū Dievui, Robertas Tora, gruzinų režisierius. Tai jis buvo Kutaisyje, Rimas ten su reikalais, tai specialiai, ogi Kutaisės yra toli nuo Tbilisio, tai specialiai Robertas Tora atskrido, atvažiavo į Kutaisį. Ir po to vėl, kai jis skrido, vėl specialiai atskrido išlydėti, taip sakant, nes tai buvo, nu, dviejų irgi didžiųjų dar likusių mūsų teatro legendų vat, susitikimas ir draugystė. Ir jie, na, suprato, kad tai yra trumpas tas jau mūsų gyvenimas ir tą reikia išnaudoti kiekvieną akimirką. Kiekvieną akimirką. Jo, tikra draugystė vyriška ir kiekvieną akimirką, nes kadangi tai yra, na, nepakeisiu jos, taip sakant. O gerbiamas Valdai, kaip jūs įvertintumėte iš savo profesinio taško šių dienų Lietuvos teatro? Turime teatrą Lietuvoje, ar jau nebeturime išėjus šitiems dviems grandams? Tai ne tik šie du grandai išėjo, jos vienas natūraliai pastraukė, kitą išvijom, bet kad visi teatro šiuo metu, tai yra, mes gyvenam dėja prisiminimais. Nes, matot, teatras yra, tai nėra vien spektakliai, aktoriai, arba taip, tai yra irgi visa kaip ekosistema, taip ir teatro sistemoje. Tai yra ne tik tai pastatai, ne tik tai trupė, ne tik etatai, ne tik buhalterija. Buhalterijos gali nebūti, bet yra ir žiūrovai, teatro kritika, spauda, visa grandinė. Tas dabar viskas suyra. Teatro kritikos faktiškai nėra. Tada aktoriai jie gali vaidinti bet kaip, nieks jų ten nevertina, arba gerai vaidini, nieks nevertina, blogai irgi nevertina, režisieriai irgi, ir visi mūsų, dar tie režisieriai, jie visi išėję iš valstybės išlaikymų teatrų, arba išvyti, arba išėję. Tai žiūrėkit, pavyzdžiui, vis tiek dar yra pajėgus režisierius Saulius Varnas. Jisai kažkur tik klauja po Ukrainą, dar, taip sakant, nereikia Saulius. Lietuvai nereikia. Nereikia. Gytis Padegimas, irgi puikus režisierius, irgi kažkur tai blikstelį nebereikia. Gintaras Varnas, irgi, taip sakant, taip žodžiu, irgi nebereikia, neturėjo tato. Jonas Vaitkus, kur Jonas Vaitkus, pavyzdžiui, irgi tai yra irgi vienas iš mūsų legendų. Gyvas, sveikas, nebereikia. Ir netgi tas, kuris paskutinis laikė mūsų teatro šlovės vainiką, Oskaras Koršunovas, kur yra irgi visų tarptautinių festivalių puošmena ir taip toliau, jis buvo išvytas iš Nacionalinio akademinio dramos teatro. Ir dabar irgi yra be teatro kažkur išlaistasi. O tai užima jų vietas administratoriai, kažkokie vadybininkai,
Kaip ir visur, va, tai yra ir kurie administruoja viską, bet viskas yra, bet teatro nėra. Nėra teatro kritikos, nėra teatro spaudos. Taip, perspektyva išeitų nelinksma yra. Ne, tai aspindi, ne, tai teatras paprasčiausiai, jisai, čia tokia yra banali metafora, kad teatras yra visuomenės veidrodis. Tai tas veidrodis ir atspindi mūsų visuomenės dvasinę, moralinę ir kultūrinę būklę. Tai mūsų visuomenė turbūt serga, reikia tą įvardinti. Taip. Ir užtat, tas teatras, sakau, yra, dar yra režisieriai, kurie gyvi, sakė, aš sustinku juos, visą kitą, jie yra nereikalingi. Nes ir tiesiog yra. Aš net malonu buvo stebėti kovo 20 dieną, kada prie Mažojo teatro įvyko atsisveikinimas su Rimu Tuminu, tie tikrai didelė minė žmonių ir lydėjo Antakalnio kapinės labai didelė žmonių minė. Asmeniškai atėjau nulenkti galvą prieš šito didį režisierių ir stebėjo, kokie žmonės buvo surinkę. Iš tiesų buvo surinkę taip. Lietuvos kultūros žiedas jį palydėjo. Taip, bet tai, tas žiedas yra tik tai susirinka tik tokiam progam. Tik tokiam, dėja. O atsisveikinimo, o taip. Tai va, tai tokie dalykai, sakau, teatras yra, jis yra... Čia ir dabar. Jis negali būti kūnos muziejai, negali būti kino juostai, negali būti knygose. Yra tik tai čia atspindys yra. Teatras yra čia ir dabar. Tai ačiū, mielas Valdai, iš tiesų, kad prisiminėm du Lietuvai nusipelnusius žmonės, Eimunto Nekrošių ir Rimą Tuminą. Jau labiau, kad jūs buvote abiejų jų draugas, asmeniškai juos pažinojote. Ir labai vertinga ta vat, tokia šiluma, kuri šiltas prisiminimas apie juos ir jūsų prisiminimai, kuriais jūs pasidalijote. Tai šiandieną mes mūsų laidą tuo ir šitą gaidą ir pabaigsime. Ačiū labai, garbus kanalo žiūrovai, kviečiu žiūrėti mano vedamas laidas ateityje. Ačiū labai, ačiū vienas Valdai. Politinė reklama apmokėta iš Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos sąskaitos.